Sveiki, gerbėmiai. 14 savaitė, 14 mūsų susitikimas. Žiūrint mano akį, man pagerėjo. Šiaip, ačiū už rūpestį, kas rūpinotės. Nuėjau pas daktarą, visgi spaudimo problema pas mane yra. Tai reguliariai matuoju, laukiu, kol galėsiu ateiti pas daktarą ir pasakyti, vat pas mane lentelė tokia. 200 nesiekiu, mažiau 150 nenusileidžiu. Nu, tebūnė. Taigi, apie ką kalbėsim šiandien? Norėčiau pradėti nuo Teodoro Roosevelto. Matome skaidrėje, Teodoras Rooseveltas, prezidentas. Prezidentu tapo dėl to, kad buvo nušautas. Prieš tai buvo prezidentas McKinley's, o Rooseveltas buvo tada viceprezidentas. Taigi, nuo 1901 jis eina prezidento pareigą.